Sveiki, kanalo žiūrovai, tęsime darbo žemėlapį su Sinofka ir praeitoje dalyje norėjau nusipirkti priekabą, bet ikonai pavaizduota priekaba buvo, nusipirkau traumą, tad nuvažiavau aiškintis į parduotuvę. Pardavėjas padarė didelę nuolaidą ir nusipirkau Zyla, kurį dabar ir išbandysim. Variklis riaumoja garsiai. Taip, pabandysim vežt grūdus. O, kviečių turim nemažai, bet man rūpi išvežt kanolą, tai yra rapsą. Kiek čia telpa? 9 tonas. O kas čia per X? Ai, aišku, N. Uždarom tentą. Na ir ką? Rašo, kad MTZ pabaigė darbą. Sustabdom jį, kad be reikalo degalų nedegintų. Ir reikia nuvaryti prie Forštrytą. Paskui parvaryti. Atsiprašau, paskui parvaryti. Kas čia pasidarė? Paskui parvarysim visą techniką į fermą. Galim iškart jungti follow me. Taip, sėdam į zylą. Na ir važiuojam. Vešim grūdus į bakery. Pažiūrėsim, kaip šia lekia, kaip svaldosi. Viskas lyg ir normaliai. 70 kaip zylai, gana normaliai. Septim aštuonis išlaužė. Taip, norėčiau, gal jeigu išėjai šitoj daly nusipirkti traktorių, kokį nors nedidelį, bet ne rusišką jau. Ir kad būtų jisai skirtas maždaug fermos darbam. Aišku, būtinas jam frontloaderis. Tai būtų idealus variantas iš kokių. Na, su frontloaderiu už 60 tūkstančių būtų idealu. Teks kalbėti vėl su parduotuvės direktorium, gal ką nors atveš. Kai sakoma, po blato man. Oho, zilokas kaip skrenda. Taip, pabandom paleisti palei kursą, tai bus, čia mes ar turim parduoti, ar neturim. Pieva, pieva, pievas markelį, ir nieko mes neturim, tai galim rašyti, nes zylas gana greit važiuoja, tai
Taip. Kanola. Start. Ir čia start. 9 tonus. Uždengiam. Ir pirmin. Matom biškį praplyšęs tentas, bet nieko tokio, lietus nelyja. Vežu į beikerį, nes ten pagal kainas brangiausiai moka. Vėl rašo, kad kitas MTZ baigia darbą. Reiks nurodyti kitą pievą jam, kad ten dirbtų. Na, davai, ir kočiuojam polną gazą. Štai gazelka. Prasilenkiam. Taip, turim 17 tūkstančių. Reiktų stengtis man ant tų posūkių lėčiau, bet niekaip man neišeina. Norisi mint gazą pedalą iki galo, nes mašina gerai traukia. Svarbiausia neįsimūdyt. Taip, stop. Recording ir čia bus mūsų duot ir į gerai. Taip, ir mes vežam kanolą, drivinam. Na ir žiūrim, ar sveiks. Taip, viskas veikia, tai galim MTZ stabdyt ir į kitą pievą jį pervaryt. Taip, va. Dabar bus čia antros pievos markeriai, antrai pievai viskas tinka ir žalės jūsų. Važiuojam artimiausią tašką. Viskas. Dirba. Dabar važiuojam namo su šita technika. Štai aš naudoju modą Follow Me. Nereikia daug kartų iš laukų varnėti technikas namo, tai štai traktorius seka kombainą.
labai norėčiau šitai daly nusipirkti naują traktorių kažkokį. Na, žiūrėsim, kai tai mums pavyks. Tą tiltelį reikia atsargiai, nes papūvis konkrečiai, tai neįlūžtų. Kur mūsų MTZ atsiliko? Taip, išjungiam Follow Me ir kažkur tai reikia mum prišvartuoti vartytuvą. Tai galim, sakykim, čia netgi prisijaukas. Tai traktorių pastatom, o štai mūsų zylas naujas. Kaip tik laiku. Pylėsi grūdus. Viskas prisipylė. Ir tentą uždengė ir toliau važiuoja, viskas tvarkoja. Na, šitą tai nežinau, ką čia daryti su šito trauo. Jis mums nelabai nereikalingas, tiksliau visiškai nereikalingas. Na, kažkur tai galima pastatyti, įkišti krūmus, tegu stovi. Kad nemaišytų, kad ir čia, o kažkur prie čipsų angaro. Štai. Taip, pasižiūrim, kaip sekasi kūlimo darbai. 91%. Na, tikiuosi užteksim. 100 gal bus. Šeši. Sunkiai laužė posūkį. Ir galim dabar mes jam parinkti. Tai šitai tokį kursą ir
Ir galim padaryti, kad sustotų grįžęs. Taip. Statom mūsų furštrytą garažą. Vėl matau, kad Ursusas kažko nenori draugauti su mūsų Akrosu. Visiems pastoja kelią. Taip, Zylas rašo, kad... Zylas mūsų rašo, kad 50% vis tiek išvežam. Turim kem 3000. Ir dar kažkiek reiks mums išvežti kviečių. Kaip oriniai stabdžiai veikia. Karas telmašas dar, yra telmašas, viskas aišku. Vis žadu išpjauti iš tos medžius, bet niekaip neprisirašė. Nes jie... Nu, žiauriai trukdo šitam 19 gaukui. Štai Kaunas kūlėm ir prinoko 23. Super. Štai Zylas. Na, pažiūrim. Kaip. Na, sakykim, galima deaktyvuot. Ir dabar jisai turėtų šiaip važiuot per Zylas Adobe ir išverst žolę. Sekančią dieną jau turėsim Sylose. Tai bus žiauriai gerai. Štai atvažiuoja. Viskas veikia. Tik reikia pasižiūrėti, kiek procentų. Virš 100 tonų turėsim. Manyčiau gerai. Štai. Sėdam ir stabdam kursą, nes nebeliko jau ką vežti. Spėk tik šiandien suktis. Vienus darbus pabaigiau, rašo, kad kombainas baigė darbą. Taip, atkabinam čia rinktuvą, mums jo nereiks dabar kol kas. Pastatyti reikia traktorį ir paleisti kombainą. Paleisti kombainą, kad 23 kultų. Prašo Zylas mūsų tušės. Tai 23 markeriai.
7 metrai, Northwest ir važiuojame East, generuojam. Ir artimiausia. Viskas gerai, dabar dar sukontroliuojam Ursusą. Šiaip tai jam kursas turėtų tik, nes 19.23 grūdai. Drive now padarom. Dėl viso pykto. Ir dar reikia mums sutvarkyti zylą. Perimt, kad jisai vežtų. Mes turim. Taip, mes turim kviečius. Ir norėčiau dar pasižiūrėti šitą priekabą. Change bortai, ne, keičiasi bortai su L raide. Ai, čia silosui. Čia neaišku kažkam. Pabandom. Ai, kanalas nėra. Ai, viskas veikia. Netgi taip. Ir telpa 12 tonų. Jėga. Jėga. Ok. Trim tonams su paaukštinimais telpa daugiau. Viskas tvarkuoja, dabar pasižiūrim dar kaip čia reikalai. Viskas gerai, galim užiot kabint presą ir pradėt presuot. Tai dabar ką, mes prispresuot pradėsim 19, aišku. Tai 19 markeriai. Septyni. Mūsų pas 700 gali pradėti lėkščiuot. Štai 55-6 tūkstančiai. Metas važiuoti kur lietuvę ir žiūrėti, ką mes gerą ten turim. Bet pirmą nurodom, pas 700 jeigu lėkščiuoja. Lėkščioja ir įdomu koks čia jo. Taip, 14 markeriai. Taip, vairas lauko darbai ir automatiškai 57 plus Zone West Nord. Taip, teisingai. Tai bus pietvakariai ir važiuosim į šiaurę, generuojam. Ir važiuosim nuo artimiausio taško, tai viskas. Metas į parduotuvę pasižiūrėti. Traktoriai, ką mes turim. Mes turim Belarus, tai 150. Naujas laidos HTZ, naujesni kirovėcai. Galingumai tie patys, ne, viena yra 300 arklių,
Belarusai, Mikšyliniai, Čiauktaicas. Na ką čia turim? Bet mane domina štai kas. Nedomina. Minaudrauk, small tractor, small garden. Bet aš nežinau, ar jisai su front loaderiu. Bet smulkiem darba, man atrodo, tiks, tai perkam. Ok. Štai. A, jo, su front loaderiu. Išvažiuojam iš parduotuvės. Štai mūsų naujasis gražuolis, New Hollandas. Tai ketvirtas. 75 arklio galės. Beje, reikia pasižiūrėti, ar svorio gal tokiam netgi yra. Tai mūsų svoriai. Svoriai. Nieko panašaus kažkaip tai nematau. Kas būtų. Bet mes galim. Kas čia per svorį, niekaip nesuprantu. 2500 svoris. Du tūkstančiai svoris. Įdomu modelį pasižiūrėt. Kaip čia jisai yra. Žiūrės kaip iš čia veikia. Dar pasižiūrėsim. Ir reik palaukt, kol zylas išveš. Dar ir nupirk iš karto front loaderį. Bet čia jisai netinka. Nesuprant. Ai, gali būt, kad to taip. Pasižiūrėsim. Štai. Viskas tinka. Kaip matome, va čia yra. Ateina šlangas pajungimai. Kažkokių funkcijų duoda. Overwrite. Ai, čia pakelta, aišku. Nu, viskas čia. Daugiau nėra nieko. Taip, kur mūsų zylas? Zylas mūsų jau vėl 12 tonų veža. Ai, gaila, kad nepadariau. Reikia iš karto padaryti ant grupsvičerę. Kad jisai bus, sakykim, ten pirmai grupė MTZ, na, sakykim, antroji grupė. Pasivažinėt nors po aikštelę. Kiek jisai išvysti peičia. Kiek du. Štai mūsų zylas. Iš karto pažiūrim parduotuvį. Front loaderis 5000. Perkam. Ir mums reikia dar būtinai nusipirkti. Manyčiau kaušą. Taip pat perkam. Iš karto užsidedam. Tai viskas tinka. Na ką, važiuojam namo su nauju pirkiniu.
čia turėtume spėt. Lenkiam Nylą. Hello. Taip, pasižiūrim, kiek čia. Oi, kompasting. Tik tai tiek reikia įrašyti momentinį kursą mindimui. Taip, atgal ir... Taip, standard, drag force ir... Viskas. Taip. Nu ką, šitą dalį taip pat baigsim. Ačiū, kad žiūrėjot. Susitiksim sekančiai daly. Visiems iki.